Sveiki, mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio 27 dienos jaunaties prognozę ir jos galiojimo laikas porą savaičių iki gegužės 12 dienos pilnaties. Na ir noriu nudžiuginti, kad jau baiginėjasi retrogradinio Merkurijaus bei Veneros poveikis. Tai su kiekviena diena atėjus gegužei jūs pamatysite, kad reikalai pradeda eiti sklandžiau ir nebėra kažkokių tais planų atidėliojimų ar kažkokių tais nenumatytų keblių situacijų. Kaip visada noriu priminti, kad tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas. Tai yra Saulė, Mėnulis bei Ascendentas. Na ir labai noriu padėkoti visiems už tokį aktyvumą šiame kanale. Labai dėkoju, kad komentaruose rašote, kaip jums pildosi tos prognozės. Ir taipogi man rodo statistika, kiek žmonių dalinasi prognozėmis. Tai skaičiai tikrai dideli, tai man labai smagu, kad ne tik patys žiūrite, bet ir norite svarbiomis žiniomis pasidalinti su savo artimais mylimais žmonėmis. Na tai kągi, keliaukime į tarologinę prognozę ir pasižiūrėkime, kas jūsų laukia jaunaties laikotarpiu. Avinai. Kas laukia avinų balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu? Kas laukia avinų balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu? Avinukai, jums iškrito labai pozityvi korta Lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas korta susijusi su būsto reikalais, šeima, šeimos šventėmis. Tai būsto reikalai gali būti, pavyzdžiui, bandymas sukurti jaukumą savo namuose, kažkokių tais dekoracijų įsigijimas, kažkokie tais remonto darbai. Gali būti net elementariai tiesiog daugiau laiko praleisite namuose tų 2 savaičių laikotarpyje. Arba jūsų visos veiklos bus susijusios su namais, su buvimu namuose. Gali būti persikraustymas į kitą būstą, gali būti naujo būsto ieškojimas, gali būti būsto pirkimas. Na viskas, kas susijęs su būstu, su statybom, su renovacija, su naujų dekoracijų įsigijimu, taipogi viskas, kas susijęs su šeimos šventėmis. Dažniausiai tai būna kortoje parodyta pora, kuri tuokiasi. Tai dažnai šita korta gali rodyti vestuves, šeimos pagausėjimą, krikštynas, gimtadienius, giminių susitikimus, kažkokią tai galimybę švęsti su jums mylimais artimais žmonėmis. Na ir taipogi tai yra fundamento kūrimas. Būtent gali būti, kad jūs susiorientuosite į fundamento kūrimą poroje su savo antrąja puse, kad jūs stengsitės kartu dėti pastangų, kad sukurtumėt kažkokį tai jaukų lizdelį. Ir kiekvienam asmeniškai tai gali reikšti skirtingus dalykus, bet būtent tas poros fundamento kūrimas. Galbūt atsidarysite bendrą sąskaitą, galbūt kursite 5-mečio planus, ką jūs norite kaip pora padaryti ir kas jūsų lauks, sakykime, po tų 5 metų. Na, labai puikiai korta, kažkas gali būti, kad elementariai praleisite daugiau laiko namuose. Ši korta gali reprezentuoti ir atostogas, nes kada mes galime praleisti daugiau laiko namuose negu įprastai, tai greičiausiai tada, kada mes turime atostogas. Šita korta netgi gali rodyti, kad jūs keliausite į savo tėvų namus. Arba tėvai pas jūs atkeliaus, vėlgi kažkokie tai šeimyniniai susibūrimai. Na tai viskas, kas susiję su būsto reikalais, šeima, šeimos susitikimais, šeimos šventėmis arba poros fundamento kūrimas. Tai labai puikiai korta ir dažniausiai jinai yra labai tokia rami. Net jeigu ir yra kažkokios šventės, bet tos šventės yra jūsų artimų mylimų žmonių apsuptyje, tai jūs nejaučiate kažkokio tais didžiulio streso. Tai korta pilna ramybės ir harmonijos. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu.
Linkiu, kad visi būstų reikalai eitų kaip per sviestą, kad visos šventės būtų sėkmingos ir malonios. Na, o kas atostogausite, tai linkiu malonių atostogų. Tai avinukai, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams – balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito labai pozityvi, džiaugsminga korta, tai yra taurių devynetas. Taurių devynetas rodo didžiavimąsi savimi, džiaugsmą, kad pavyko įgyvendinti tam tikrus dalykus, tam tikras užduotis, kurios galbūt nebuvo lengvos. Taipogi taurių devynetas rodo ateinantį va tokį atsikvėpimo momentą, kai jau yra rezultatas ir jūs galite atšvęsti tą rezultatą, pasimėgauti tuo savo rezultatu ar įvertinimu. Vat kaip visada sakau, tai yra korta, kai norisi paplekšnoti savo per petį, kad na vat aš šaunuolis, aš šaunuolė. Kaip aš per tai praėjau, kaip aš to pasiekiau. Tai gali būti netgi statuso augimo korta, galbūt įsigysite kažkokių tais prabangių prekių, prabangų automobilį nusipirksite. Na, kažkas, kas gali pakelti jūs į aukštesnį statusą, taip. Ir tas aukštesnis statusas gali būti tiek, pavyzdžiui, aukštesnės pareigos, geresnė finansinė padėtis, didesnės pajamos, vestuvės, tapimas mama tėčiu. Na, viskas, kas vat jūsų įsivaizdavimu kelia jūsų statusą. Dažniausiai šioje kortoje reprezentuojamas vyrukas, sukryžiavęs rankas ir atsipalaidavęs sėdi išsišiepęs. Tai vat tokia nuotaika, kad atrodo, galit sakyti apie mane, ką norit. Aš žinau, kiek aš gyvenime padariau, kaip aš viso to siekiau, koks aš žmogus esu ir kad pagaliau aš galiu mėgautis savo gyvenimu ir tuo gyvenimo etapu, kuriame aš esu. Tai vat ar jūs turėsite kažkokį puikų rezultatą, ar bus kažkokios džiaugsmingos žinios, kadangi taurės pas mus rodo būtent emocijas, taip, o jau taurių devynetas rodo labai aukštas, stipres emocijas ir labai pozityves emocijas. Tai kažkas tokio labai malonaus gali nutikti tų 2 savaičių laikotarpyje. Na, bet kokiu atveju tai tikrai tuo jaunaties periodu jūs turėsite kažkokią tai priežastį pasidžiaugti arba pasididžiuoti savimi. Na ir gali būti taipogi taurių devynetas būtent kažkoksai tai atšventimo momentas, taip, kai kažką tai švenčiate, taip sakant, keliate taurę. Tai jums iškrito labai pozityvi korta, susijusi su pasididžiavimu savimi, su statuso kėlimu, su prabangiomis prekėmis ir su išaugusiu pasitikėjimu savimi ir tiesiog mėgavimusi savo gyvenimu. Tai jautukai, linkiu labai sėkmingo balandžio 27 dienos jaunaties periodo. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams – balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Dvyniai, jums iškrito didysis arkanas šventikas. Šventikas pas mus labai dažnai reprezentuoja mokytojus, mokslą kažkokį, žmonės, kurie turi daugiau patirties, daugiau išminties, gali suteikti naudingų patarimų.
Tai tų 2 savaičių laikotarpyje gali būti, kad jūs užimsite būtent mokytojo vaidmenį. Ar jūs kažkur kažkas pakvies, kad pravestumėt kažkokią tai paskaitą, kaip jums sekėsi pasiekti tokių stebuklingų, stiprių rezultatų savo karjeroje. Ar kaip jums sekėsi išgyventi kažkokį tai laikotarpį, galbūt darbe darbdavys paprašys, kad savo kolegas pamokytumėte, kodėl jums taip sekasi turėti tokius aukštus pardavimus, taip, kad jūsų kolegos irgi žinotų, į ką reikia atkreipti dėmesį. Galbūt jums reikės mokyti kolegas savo tam tikrų užduočių, taip, kadangi nuspręsta darbe, kad bus darbų rotacija, o apart jūsų daugiau niekas tų darbų atlikti nemoka ir jūs turėsite mokyti savo kolegas. Arba jūs pasikreipsite į tam tikros srities specialistą ir vėlgi ar turėsite kažkokius tai mokslus, paskaitas, ar tiesiog iš to žmogaus mokysitės būtent irgi tam tikrų užduočių. Taipogi šventikas yra viskas, kas susiję su religija ir tradicinėm institucijom. Tai religija ką reiškia? Galbūt nueisite į bažnyčią, galbūt nueisite į mišias, galbūt nueisite išpažinties, galbūt dalyvausite kažkokiose tai šventėse, kurios vyksta būtent bažnyčioje. Kažkieno tais krikštynos, pirmoji komunija, vestuvės. Galbūt natūraliai turėsite tokį etapą, kai jums norėsis labiau pasigilinti į savo religiją, galbūt paskaityti šventąjį raštą, galbūt labiau paanalizuoti šventų žmonių gyvenimą, viskas, kas susijęs su religija, taip. Ir taipogi, kaip ir sakiau, tradicinės institucijos, tai dažniausiai šita korta rodo institucijas, kurias mes turime nuo seniausių laikų, ypatingai kas susijęs su mokslu, žiniomis, universitetai, darželiai, mokyklos, gimnazijos, gali būti netgi ir finansinės institucijos. Ir šventiko kortoje, kad ir koks žmogus būtų vaizduojamas, visada yra dėmesys atkreipiamas į raktus. Nuo šio žmogaus priklauso, ar jūs gausite patekimą ten, ar jisai jums duos tą raktą ar ne. Tai kokios šios situacijos gali būti? Pavyzdžiui, jums reikia kažkokiai tai institucijai ar kažkokiem tai žmonėm įtikti, kad jūs gautumėte tai, ko jums reikia. Pavyzdžiui, jums reikalinga būsto paskola. Arba jūs norite pirkti būstą, bet yra ne vienas norintis ir priklauso, pavyzdžiui, nuo jūsų pasiūlymo, ar jums atiteks tas būstas, ar kažkam tais kitam. Atėjo laikas jūsų vaikui stoti į gimnaziją, pavyzdžiui, ir priklauso nuo jūsų vaiko žinių ir, pavyzdžiui, motyvacinio pokalbio, ar jam pavyks ten įstoti ar ne. Ir jūs kartu su savo vaiku bandot ruoštis, praktikuotis tam, pavyzdžiui, interviu, taip. Tai kažkokios tokios situacijos gali būti, ar, pavyzdžiui, jums reikalinga paskola ir tik nuo jūsų priklausys, taip, nuo jūsų rezultato, kaip jūs ar tvarkingus popierius pateiksite, kokia ten pas jūs apskaita, kokios pajamos, nuo jūsų priklausys. Nuo jūsų pasiruošimo priklausys, ar jūs gausite tą paskolą ar ne. Šitas žmogus apskritai yra labai tradiciškas. Ir jeigu jūs irgi esate tradiciškas žmogus, tai jums šita korta yra gera. Jeigu jūs kaip tik esate žmogus mėgstantis laužyti visus standartus, tai gali būti, kad šitų 2 savaičių laikotarpyje šalia savęs turėsite labai tokių tradicinių pažiūrų žmogų, kuris jums norės paaiškinti, kaip jums gyventi, kad nedaryk gėdos giminiai, nedaryk gėdos šeimai, kada tu susilauksi vaikų, kiek mes galim laukti, pažiūrėk, tu neini jaunyn. Šitas tavo darbas, tai čia išvis nedarbas, kada tu susirasi normalų darbą. Kaip tu atrodai, pasižiūrėk į save, normalūs žmonės taip nesirengia, nesidažo ar dar kažką tais. Taip, tai galite šalia savęs turėti tokį žmogų, jeigu kaip tik esate tas žmogus mėgstantis būti, taip sakant, ta balta varna, taip, tai tikrai šalia savęs galite turėti tokį
tradiciškų pažiūrų žmogų, kuris norės jūs labai paspausti. Tai šita korta visada sako, padėkokite tam žmogui už patarimus, bet darykite taip, kaip jūs norite. Neleiskite, kad kažkieno tai spaudimas pakreiptų jūsų gyvenimo tikslus ar norus, taip? Bet jeigu esate tradicinių pažiūrų žmogus, tai tuomet jums problemų neturėtų kilti su šitu šventiku. Ir jeigu jums reikalinga šito žmogaus nuolankumas, tai labai būtų neblogai, jeigu, sakykime, jūs kaip tik pabrėžtumėte savo tradiciškumą, taip, tuomet jūs sulauksite šito žmogaus nuolankumo. Tai va tokia įdomi korta jums iškrito. Mokslo, žinių korta, religinių reikalų korta, na ir kažkokių tais tradicinių institucijų, kurios turi įtakos jūsų gyvenimui ir jūsų ateičiai. Tai gali netgi būti, pavyzdžiui, jūsų tėtis, senelis, vyresnysis brolis, jūsų antroji pusė, kažkokia tais vyriška figūra dažniausiai, kuri jums gali duoti kažkokį labai naudingą patarimą. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs susitiksite su savo seneliu ir jisai jums gali duoti labai išmintingą patarimą. Tai atkreipkite dėmesį taip, ką vyresni žmonės, kokius patarimus jums dalins tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai dvyniai linkiu labai efektyvių, sėkmingų 2 savaičių. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito taurių septynetas. Taurių septynetas dažniausiai reprezentuoja didelį kiekį pasirinkimo, na ir tokį pasiklydimą, klystkelį, ką daryti, kurį variantą išsirinkti, visi atrodo patrauklus. Tai jeigu turėsite tokią situaciją, kur reikės išsirinkti vieną iš keletos variantų ir visi atrodys labai geri, tai realybė yra tokia, kad jum iš tiesų tinka tik vienas arba maksimum 2 variantai. Problema, kodėl jums atrodo visi tinkami, nes greičiausiai jūs kol kas, neturite išsigryninę būtent savo lūkesčių tai situacijai, tam pasirinkimui, arba nesate tikri, kokios jūsų vertybės. Pavyzdžiui, jūs gavote 4 darbo pasiūlymus, kažkokius tai projektus, taip? Ir jeigu jūs iš tiesų žinote savo vertybės, pavyzdžiui, su kokiais projektais jums patinka dirbti, jūs labai lengvai išsirinksite iš tų keletos variantų, kuris yra būtent jums tinkamas. Norite pirkti būstą ir atrodo, kad visi 7 šiti butai ar namai jums yra tinkami. Iš tiesų tai nėra tiesa. Jeigu jūs paanalizuotumėte, kas jums yra būste svarbu iš tiesų, kad tai būtų 1 aukšto ar 2 aukštų, kad tai būtų miesto centre, ar tai būtų kažkur tai kažkokiame tai rajone prie miško, kurios būsto patalpos turėtų būti erdviausios, kurios gali būti mažesnės. Jeigu jūs visą šitą įsigrynintumėte, tai jūs suprastumėt, kad realiai nėra net čia ką galvoti, yra tik 1 arba 2 variantai. Tai jeigu turėsite pasirinkti, tai šita korta sako, atsiskirkite, išsianalizuokite savo reikalavimus, kokios yra jūsų vertybės ir jums lengvai tada pavyks pasirinkti tinkamiausią variantą. Taipogi gali būti, kad jūs neturite 7 variantų, bet jūs turite daug skirtingų gyvenimo sričių ir pakol jūs nenusprendėte, sakykime, susifokusuoti į vieną, jūs mėtotės tarp daugelio. Tai vėlgi šita korta sako, kad tai nėra geras dalykas, nes jūs nesate pilnai efektyvūs, taip, jūs nededate 100% energijos į vieną veiklą, o jūs išskaidote, sakykime, ten po 20-30% ir galiausiai nei viena veikla neatneša jums to aukštesnio rezultato, tų aukštesnių pajamų, kokių jūs iš tiesų norėtumėt.
Tai galbūt atėjo laikas, sakykime, keletą veiklų atidėti į šoną ir susikoncentruoti į vieną, taip? Na ir taipogi taurių septynetas yra iliuzijų korta. Dažnai šita korta, kai iškrenta, tai ji būtent signalizuoja tai, kad nematome mes viso paveikslo, kad galime gyventi tas 2 savaites su rožiniais akiniais, įsivaizduoti, kad viskas yra puiku. Tai irgi labai svarbu turėti loginį mąstymą, nes galbūt kažkas, sakykime, jums pasakys, oi, mes čia užsidirbsim milijonus, tu tik ateik į šitą projektą, bet jums reikia vadovautis taipogi ir logika, turėti kritinį mąstymą, taip, nepasitikėti tiesiog žodžiais, taip, jeigu bus būtent pas jūs tas iliuzijų aspektas tų 2 savaičių laikotarpyje. Jums labai svarbu prašyti žmonių kažkokios tai statistikos, kažkokių tais ataskaitų. Kaip jūs galite skaičiais, kažkokiom tai sutartim kažkuo pagrįsti, kad tikrai aš gausiu tą rezultatą. Ir jeigu jums žmogus neparodys tos statistikos, tai tuomet neverta juo tikėti. Tas pats yra susiję ir meilės santykiuose. Taip, jeigu turėsite kažkokį tai gerbėją, kuris bus pasiruošęs jums viską po kojom nukloti, vėlgi tikėkite ne žodžiais, o žiūrėkite, ar jisai yra skupus, ar ne. Ar jisai jau jums kažką duoda, o gal tik tai sako, kad ateityje duos, bet dabar matote, kad yra labai skupus žmogus, kuris viską nori pasilikti tik tai savo, kitiem nieko neduoda. Galbūt jisai tas žmogus su jumis labai malonus, o su kitais elgiasi, kaip su šiukšliam, taip? Tai nepamirškite, kad ir jūs vieną dieną galite atsidurti, tame šiukšlės vaidmenyje, taip? Tai tų 2 savaičių laikotarpyje rinkitės, analizuokite, bet pasitelkite logiką ir būtent pajauskite taipogi tuos savo troškimus, taip, kokios jūsų vertybės. Tai tų 2 savaičių laikotarpyje viskas gerai, analizuokite, rinkitės. Jeigu turėsite kažkokią situaciją, kur reikės pasirinkti, tai vėlgi reikalingas ir kritinis mąstymas ir aiškus savo vertybių žinojimas. O jeigu pasirinkimų jokių nebus, bet matysite, kad kažkas galbūt nėra pilnai nuoširdus su jumis, ar jūs negalite patikrinti, pavyzdžiui, ar tas žmogus sako tiesą, tai vėlgi žiūrėkite su įtarimu į jo žodžius, taip? Nereikia 100% pasitikėti ir eiti paskui tą žmogų. Jisai pasakė kažkokią tai informaciją, gerai, jūs turėkite tą informaciją omenyje ir tiesiog laikui bėgant stebėkite, ar tikrai žmogus elgėsi taip, kaip jisai jums žadėjo. Tai vėžiukai, linkiu sėkmingai pasirinkti, linkiu efektyviai išnaudoti savo kritinį mąstymą ir sufokusuoti savo jėgas į 1 ar porą sričių, bet ne į 5 ar 15. Tai tuomet iš tų 2 savaičių jūs išspausite patį skaniausią limonadą. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito labai pozityvių emocijų korta taurių 10. Taurių 10 pas mus atsakinga už 2 žmonių tandemą, stiprų ryšį 2 žmonių, kai vienas ir kitas atiduoda santykiams 100% savęs ir gauna atgal tą 100%, ir vyksta tie energetiniai mainai ir abu jaučiasi tiesiog pakylėti virš debesų, kadangi santykiai atrodo pilni harmonijos, džiaugsmo. Taipogi tai yra šeimos korta, viskas, kas susijęs su šeima. Malonus laiko praleidimas su šeima, giminių susitikimai, anūkai atvažiuoja pas senelius, žinia apie šeimos pagausėjimą.
kelionė kartu su šeima, taip, kažkur tais. Tai gali būti tiek trumpalaikė, tiek kažkokiam tai ilgesniam laikui kelionė. Kažkokios tai bendros veiklos kartu su šeima. Na, o jeigu jūs esate vieniši, neturite antrosios pusės, jūsų šeima, pavyzdžiui, nėra didelė, tai tiesiog jūs turėsite kažkokią tai priežastį jaustis pakilėti į dangų būtent tų 2 savaičių laikotarpį. Nes taurės pas mus atsakingos už emocijas, jausmus, o taurių 10 tai čia jau yra aukščiausio lygio pasitenkinimas. Ar jūs turėsite kažkokias tai malones veiklas, ar jūs tiesiog jausitės labai gražus, ar tiesiog niekas jūsų nesunervuos ir dėl to jums pavyks ilgesnį laiką išlaikyti tą pozityvę, harmoningą nuotaiką. Ar jūs užsimsite veiklom, kurios labai jums patinka, galbūt daugiau laiko praleisite gamtoje, o galbūt nukeliausite kažkur tais vieni į kažkokią tais kelionę, pasikrausite energijos iš gamtos, bus kažkokia tais labai pozityvi žinia ar situacija, kad jūs pasijaustumėt būtent taip, kad žiūrite į horizontą, saulė šviečia, vaivorykštę matot, oras geras, paukšteliai čiulba, viskas jūsų gyvenime atrodo kaip sviestu patepta, taip? Tai puikia korta santykiam, puikia korta šeimos reikalam, puikia korta net ir būti vieniems, bet svarbu, kad jūs jausitės komfortiškai būdami net ir vieni, taip. Jūs jausite didžiausią harmoniją ir džiaugsmą gyvendami šiame momente. Tai turėsite kažkokią tai tokią malonę situaciją tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai liūtukai pasimėgaukite. Jeigu bus galimybė organizuoti kelionę, tai būtinai išvykite į tą kelionę. Jeigu turėsite kažkokių tai kvietimų į šeimos susitikimus, o galbūt jūsų tėveliai pasisiūlys atkeliauti pas jūs, nes turi keletą laisvų dienų, tai būtinai bandykite suorganizuoti tuos visus susitikimus ir jūs pajausite, kad viskas vyksta kaip per sviestą ir susitikimas yra labai sklandus ir širdžiai mielas. Na ir tiesiog pasistengkite užsimti veiklomis, kurios yra širdžiai mielos ir daugiau praleisti laiko saulėje ir gamtoje. Tai tuomet atrodys, kad gyvenimas yra labai pozityvus ir jūsų gyvenime vyrauja pilnatvė. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito monetų valetas. Ką reprezentuoja valetai? Tokias amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros, tai yra mūsų vaikai ar pagyvenę tėvai seneliai. Monetos reprezentuoja žemės ženklą, reiškia, tas žmogus gali būti būtent mergelė arba jautis arba ožiaragis. Tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje turėsite daugiau fokuso dėmesio koncentruoti būtent į savo tą būtent žemės stichijos vaiką arba pagyvenusius tėvus, senelius. Jeigu ne, tai kaip elgiasi būtent žemės stichijos vaikai. Šitie vaikai yra labai praktiški, jie labai mėgsta praleisti daug laiko gamtoje, viskas, kas susijęs su gyvūnais, su gamta, žole, medeliais, augalais. Jie yra smalsus, domisi naujais dalykais, tai ir jūs galite turėti tokį požiūrį tų 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt pas jūs atsiras galimybė tų 2 savaičių laikotarpyje pabūti savo stichijos vaiku, taip, ne suaugusiu žmogumi, o būtent vaiku,
kuris neturi daug kažkokių tais įsipareigojimų, taip galbūt turėsite kažkokias tai atostogas, keletą laisvų dienų, kai galėsite pamiršti suaugusiųjų pasaulio kažkokius tai įsipareigojimus, kažkokias tai didžiulės problemas, taip nuo jūsų pečių gali nukristi kelioms dienoms tam tikra našta. Na ir taipogi valetai pas mus rodo mažus žingsnelius, pirmus žingsnelius, o monetos pas mus atsakingos už finansus. Tai va tų 2 savaičių laikotarpyje gali ateiti kažkokios tai papildomos pajamos, kažkokios tai išmokos, gali net ateiti alimentai, tai būtent vaikų pinigai. Gali atsirasti kažkokios tai naujos galimybės karjeroje. Tai taipogi šita korta gali reprezentuoti ir pusės etato darbą papildomą, taip. Na ir taipogi šita korta gali rodyti studijas, taip, nes būtent naujose vietose, naujuose moksluose mes jaučiamės kaip vaikai. Mes nesame stiprus, mes nesame pasitikintis savo jėgomis, savo žiniomis, savo gebėjimais, nes mes kažko dar nemokame ir mes vis klystame ir klystame. Tai vat arba turėsite susifokusuoti daugiau į savo vaiką ar tėvus senelius, arba tai bus kaip tik kažkokie tais nauji darbo karjeros pasiūlymai, pusės etato darbas, papildomos pajamos, išmokos, nauji mokslai, tai gali būti tiek ilgi mokslai, tiek kažkokie tais trumpi seminarai. Na, arba tiesiog tų 2 savaičių laikotarpyje bus toksai momentas, kai galėsite atsipalaiduoti ir lengviau žiūrėti į gyvenimą. Galbūt tai bus jūsų atostogos, taip, galbūt jums pavyks daugiau laiko praleisti gamtoje, pasikrauti savo bateriją būtent iš gamtos. Vėjelis prapūs protą ir jūs kažkaip lengviau, ramiau žiūrėsite į savo gyvenimo situacijas. Tai tokia korta jums iškrito, pilna kažkokių tais naujų galimybių. Tai taip pat netgi gali būti ir pirmi žingsneliai savo geresnės sveikatos link, kadangi monetos pas mus atsakingos ne tik už materialinės vertybės, bet ir už sveikatą, taip, tai tiek už žinias šitą kortą atsako, tiek už finansinius dalykus, karjerą, savirealizaciją ir būtent sveikatą, nes jeigu sveikatos nėra, tai ir finansai negali būti labai geri. Tai tas susiliejimas su gamta taipogi yra vienas žingsnelis arčiau geresnės sveikatos. Tai jeigu turėsite galimybę gauti kažkokias tai išmokas, tai pildykite paraiškas, prašymus tom išmokom gauti. Jeigu turėsite galimybę nusipirkti, įsigyti ar nemokamai nueiti į kažkokius tai seminarus, paskaitas, mokslus, tai irgi pasinaudokite tą progą. Jeigu turėsite atostogas, būtinai daugiau laiko praleiskite gamtoje. Jūs esate žemės ženklas, o žemės ženklai ima energiją būtent iš žemės. Jums labai svarbu būti arčiau žemės, taip susilieti su gamta, kad pasikrautumėte naujų jėgų savo karjerai ar kažkokiem tai kitiem kasdieniniam darbam. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare pažymėti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms balandžio 27 dienos jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito taurių aštuonetas. Taurių aštuonetas yra kelionių korta bei tam tikrų žmonių ar situacijų palikimo korta. Tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje turėsite keletą dienų, kurias paskirsite kelioniai, keliavimui, tai gali būti tiek kelionės savoje šalyje, tiek kelionės į užsienį. Taipogi šita korta yra tokia
paieškų tyrinėjimo korta, tai galbūt kažkokios tai veiklos bus susijusios su paieškomis ar naujų vietų, istorijos tyrinėjimu. Na ir taipogi tam tikrų situacijų ar žmonių palikimas, galbūt su kažkuo tais nutrauksite ryšius, bendravimą ar paliksite darbą, išeisite iš darbo. Bet va taurių aštuonetas yra tokia korta, ne tokia korta, kai jūs išeinate iš toksiškos situacijos, iš toksiškų santykių, kur jūsų nevertino, negerbė. Tai labiau tokia korta, kur jūs jaučiate, kad viskas jūsų gyvenime yra per stabilu, per komfortiška. Jūs jau negalite augti kaip asmenybė ar tame darbe, toje darbo aplinkoje, ar su tam tikrais draugais, ar su antraja puse, ar gyvendami kartu su savo tėvais, taip? Dėl to jūs nusprendžiate, kad jūs save išmesite iš komforto zonos, kad galėtumėt ugdyti savo asmenybę, taip grūdintis, gauti kažkokių tais naudingų, išmintingų gyvenimo pamokų, na ir tiesiog nuspalvinti savo gyvenimą kažkokiomis tai naujomis spalvomis. Ir dažniausiai, kai pagal šitą kortą žmonės išsiskiria, ar nutrūksta kažkokios tai draugystės, ar žmogus persikrausto gyventi į kitą miestą, į kitą šalį. Tai aplinkiniai sako, kaip keista, man atrodė, kad jūs tokia gera pora, ar kaip keista, man atrodė, kad jūs geriausi draugai, ar kaip keista, man atrodė, kad tu pilnai esi savo vietoje šiame darbe, tu pilnai save realizavai. Bet taip, pilnai realizavau, bet manęs dar laukia ilgas gyvenimas ir man pakol kas šitas etapas yra nebeįdomus. Aš viską iš jo pasiėmiau, žmonės nėra tokie, su kuriais man būtų įdomu kalbėtis, jie manęs nemotyvuoja, neįkvepia gyvenime siekti daugiau. Dėl to gali būti, kad jūs nuspręsite, kad atėjo laikas kažką tais palikti ir keliauti į priekį, taip? Tai arba bus kažkokia tais kelionė, arba bus kažkokių tais naujų vietų tyrinėjimas, ar kažkokių tais daiktų žmonių paieška. Na, arba gali būti, kad tiesiog nuspręsite, kad atėjo laikas kažką tais palikti ir keliauti į priekį. Netgi moteriams gali būti toks elementarus dalykas kaip palikimas savo kirpėjos, palikimas savo nagų meistrės, taip? Na, jūs jaučiate, kad pavyzdžiui tiesiog su tuo žmogumi jums nepakeliui. Arba tiesiog tam tikrų žmonių užblokavimo socialinėje erdvėje. Kad pavyzdžiui jūs nusprendžiate, kad jūs nenorite, kad tie žmonės matytų jūsų gyvenimo. Nes šiais laikais mes galime nuo žmonių atsiriboti ne tik realybėje, bet ir per socialinius tinklus. Tai kažkoksai toks palikimas, judėjimas į priekį, naujų vietų tyrinėjimas, naujo gyvenimo tikslo paieškos ar naujos gyvenimo motyvacijos paieškos. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės jūsų veiklose, naujose gyvenimo etapuose, paieškose. Labai svarbu gyvenime visada augti ir judėti pirmyn, tai tą jūs panašu, kad ir darysite. Na, o kas turėsite keliones, tai linkiu labai sėkmingų, malonių kelionių. Tai svarstyklės nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Skorpionai, jums iškrito jūsų korta didysis arkanas mirtis, bet labai retai ši korta reiškia mirtį, nenusigaskite, man šita korta visada labai patinka. Jinai rodo atsinaujinimą ir tam tikras gyvenimo transformacijas. Tai yra didysis arkanas, tai jau reiškia kažkokie tais pokyčiai
bus svarbus ir aktualūs ilgesnį laiką, o jaunatis pas mus kaip tik rodo taip mėnulio augimą, naujas pradžias, naujus gyvenimo etapus, kažkokius tai pirmuosius žingsnius, tai panašu, kad jums šita jaunatis atneš kažkokių tai stipresnių pokyčių gyvenime. Ir kas tai gali būti? Mirtis dažniausiai reiškia natūrales kažkokias tai pabaigas gyvenimo etapų, kurios anksčiau ir vėliau turėjo ateiti. Ir dažniausiai tos pabaigos vyksta kažkur tai aplink jūs, taip, jūsų išorinėme pasaulyje. Ir tos pabaigos gali taipogi priduoti jums daugiau išminties, taip, daugiau brandos, bet jau ką 100% duoda, tai duoda kažkokius tai kasdienio gyvenimo rutinos pokyčius. Kas tai gali būti? Pavyzdžiui, persikraustote į kitą būstą. Automatiškai jūsų, pavyzdžiui, kelionės į darbą kasdienė rutina keičiasi. Jūs nusprendžiate mesti darbą, automatiškai jūsų rutina kasdienė keičiasi. Jūs nusprendžiate susilaukti vaikelio, automatiškai jūsų gyvenimas visiškai pasikeičia į prieš ir po. Jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas keisti savo profesiją. Vėlgi keičiasi jūsų pažintis, jūsų aplinkinių ratas, galbūt kažkokie tais nauji mokytojai iš tos srities, studentai studijuojantis kartu su jumis. Vėlgi viskas keičiasi. Jūs nusprendžiate persikraustyti į kitą šalį, į kitą miestą. Vėlgi viskas nauja, naujos maisto parduotuvės, nauji kaimynai, taip, viskas keičiasi. Visokios tokios situacijos, išėjimas į pensiją, arba greitu metu ateina pas jūs gimnazijos baigimas, universiteto baigimas, taip, vėlgi nauja pradžia, kokį darbą ieškotis, kur man tą darbą rasti, ar man reikės eiti praktiką, ar man reikės pabūti asistentu kažkur. Kažkas artėja jūsų gyvenime į pabaigą ir jūs tai puikiai suprantate. Galbūt jūs nuspręsite mesti samdomą darbą ir atsidaryti savo individualią veiklą. Galbūt jūs nuspręsite kažkokią tai savo veiklą pradėti socialinėje erdvėje, taip. Tai gali netgi būti išvaizdos transformacijos, galbūt jūs turėsite kažkokią tais operaciją, taip, estetinę. O galbūt jūs intensyviai, užsiemate savo kūno pokyčiais, taip, jūs galbūt einate į sporto salę, aktyviai sportuojate ar labai prisižiūrite mitybą ir jau matote, kad artėja tas momentas, kai jūs keisite savo garderobą, kai jūs atsinaujinsite šukuoseną, kai jūs pasidarysite dar kažkokias tai grožio procedūras ir pilnai bus, kaip du skirtingi žmonės prieš ir po, taip. Tai tokia transformacijų korta, kažkas įvyks tokio jūsų aplinkoje, kas pakeis būtent jūsų kasdienę rutiną, ar galbūt žmonės, su kuriais bendraujate, ar tam tikrus, galbūt pasikeis netgi jūsų socialinis sluoksnis, taip, jūsų bendraminčių ratas gali transformuotis. Viskas, kas susiję su transformacijom. Šita korta ir skorpionai taipogi yra valdomi Plutono, o Plutonas atsakingas už tokias svarbes gyvenimo transformacijas, kurių dėka mūsų gyvenimas yra įdomus ir tų transformacijų dėka mes įgauname daugiau gyvenimiškos patirties ir išminties. Tai labai puiki korta, tik tai neįsigąskite, taip, bet dažniausiai skorpionai tai tikrai nėra tas ženklas, kuris bijotų transformacijų. Jiems žymiai lengviau negu kitiems zodiako ženklams būtent priimti tas transformacijas. Jūs kaip Feniksas pakylate iš pelenų kiekvieną kartą, kai jums Plutonas atneša tuos pokyčius į gyvenimą. Pakylate iš pelenų, būdami dar labiau pasitikintis savimi ir dar labiau išmintingesni. Tai skorpionai, linkiu sėkmingų transformacijų tų 2 savaičių laikotarpyje. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašykite bent jau širdelę, pasidalinkite prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse.
Ate, ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams – balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Šauliai, jums iškrito monetų valetas. Monetų valetas rodo tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros, tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Ir tai gali būti žemės ženklo žmogus, mergelė, jautis, ožiaragis. Na ir taipogi, jeigu nereikės daugiau fokuso skirti būtent tam savo žemės ženklo vaikui ar tėvams seneliam, tai tada kita reikšmė šitos kortos yra kažkokie tais pirmieji žingsniai susiję su jūsų finansais, karjera, mokslais ar sveikatos gerinimu. Valetas pas mus atsakingas būtent už naujas pradžias, pirmus žingsnius. Kodėl? Valetas reprezentuoja mažus vaikus. Tai visos naujos pradžios, visose naujose pradžiose, naujose darbovietėse, naujose versluose, naujose studijose mes nesijaučiame tvirtai, mes nesijaučiame užtikrinti savimi, mes darome daug klaidų, taip kaip daro vaikai. Ir dėl to mes jaučiamės, nestabiliai, nesaugiai, mums nėra komfortiška, taip, bet mes su laiku įsivažiuojam ir tampam profesionalais. Tai monetų valetas jums gali rodyti, kad turėsite papildomą galimybę užsidirbti, pavyzdžiui, kažkoksai tai pusės etato darbas. Taipogi tai gali būti kažkokios tai išmokos, gali būti ir alimentai, taip, kadangi tai yra vaikų pinigai, būtent monetų valetas. Tai gali būti galimybė studijuoti ar turėti kažkokias tai pamokas papildomas, ar kažkas jūs pamokys, taip, galbūt jūs darbe turėsite perimti kažkokio tai kito žmogaus, kažkokias tai veiklas, kuriomis jūs anksčiau neužsiimdavote, taip, ir jūs tas žmogus mokys, taip, ir jūs vėlgi atsidursite moksleivio vaidmenyje. Galbūt elementariai tiesiog jūs asmeniškai skirsite tam tikrą laiko dalį, būtent, kad kažką tais pasimokytumėte, išmoktumėte. Taipogi monetų vaikai yra labai glaudžiai susiję su gamta, jie mėgsta būti gamtoje, kur yra medžiai, kur yra žolė, kur yra tam tikri augalai, miškai, paplūdimys. Tai tų 2 savaičių laikotarpyje galbūt jūs turėsite galimybę būti būtent kaip monetų valetai, kaip monetų vaikai. Tai galbūt jūs turėsite galimybę daugiau laiko praleisti gamtoje, nes pavyzdžiui turėsite atostogas. Apskritai vaikaigi yra tie žmonės, kurie neturi tiek daug pareigų ant savo pečių, įsipareigojimų kažkam, tai tų 2 savaičių laikotarpyje galite turėti momentą, kai jums pavyks atitrūkti nuo jūsų visų bėdų įsipareigojimų, pabėgti į gamtą, pasikrauti ten savo bateriją, energijos, taip, arba tiesiog jūs turėsite galimybę įgyti naujų žinių, tos žinios gali būti tiek teorinės, tiek praktinės, taip, galbūt pavyzdžiui, jūsų bosas jums pasakys, kad yra galimybė pasimokyti dar ir šito, jeigu tik turi noro. Ir jūs drąsiai imsitės taip tų naujų kažkokių tais pareigų. Gali būti, kad jums sakys, trūksta darbuotojų, padirbki papildomai, aš tau sumokėsiu, taip, tos valandos bus taipogi įtrauktos į tavo atlyginimą. Galbūt trūksta žmonių, kurie dirbtų šventinę dieną, paprašo dar, kad ir jūs ateitumėt. Tokios įvairios situacijos ir panašu, kad turėsite galimybę papildomai užsidirbti arba gauti kažkokias tai išmokas, arba kažką tais naujo išmokti. Arba tiesiog jums reikės pasirūpinti, daugiau dėmesio sutelkti į jūsų būtent to žemės ženklo vaiką arba tėvus senelius. Tai jums iškrito naujų pradžių korta, naujų finansinių reikalų. Tai gali būti netgi ir naujo verslo atidarimas, taip, bet tie būtent pirmieji žingsniai. Čia dar nėra žmogus profesionalas, tai yra tik bandymas, taip, tik pati pradžia. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės finansiniuose reikaluose.
Jeigu bus galimybė pabūti daugiau laiko gamtoje, pasikrauti savo bateriją, tai būtinai tą padarykite. Jeigu bus galimybė studijuoti, kažką naujo išmokti, mokykitės. Jeigu bus galimybė gauti kažkokias tai išmokas, tai pildykite prašymus, paraiškas. Jeigu bus galimybė užsidirbti papildomai ir jūs jaučiate, kad tie pinigai jums praverstų, tai būtinai pasinaudokite tą progą. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Ožiaragiai, jums iškrito kardų šešetas ir kardų šešetas turi dvi reikšmes. Ar tai kažkokios tai kelionės, arba kažką tais paliksite tų 2 savaičių laikotarpį. Ir kardų šešetas rodo palikimą ne dėl to, kad jums jau nuobodu esamoje situacijoje, bet labiau palikimą dėl to, kad kažkas jūsų gyvenime yra labai toksiško ir jūs norite ar tą žmogų, ar tą situaciją, ar tą darbo vietą, ar tą gyvenamąją vietą palikti. Taip, galbūt kažką tais jūs tiesiog užblokuosite socialiniuose tinkluose, kad tie žmonės jūsų nematytų, taip, ir tokiu būdu būtent jūs nuo jų atsiribosite. Tai mes matome, kad žmonės plaukia valtele, tai būtent kelionės. Kažkam tai bus kelionės, taip, šyla oras, saulė šviečia, paukšteliai čiulba, tai galite nuspręsti, kad atėjo laikas pakeliauti. Tai gali būti tiek kelionė jūsų gimtojoje šalyje, tiek kelionė į užsienį, tiek keletos dienų kelionė, tiek poros savaičių kelionė, visiškai nesvarbu, bet tiesiog kelionė į kitą lokaciją, taip, išvykimas iš savo gyvenamojo būsto trumpam laikui. Na, arba, kaip ir sakiau, palikimas dėl toksiškumo. Galbūt darbe jūsų nevertina ir jūs nuspręsite palikti tą darbą. Galbūt jūs turite, santykius, asmeninius santykius, kurie neturi kažkokių tais labai aukštų moralės vertybių, taip, ten yra labai daug, sakykime, nepagarbos viens kitam, smugdymo, menkinimo kažkokio, tai negatyvo, ir jūs nusprendžiate, kad, aš turiu pagarbą savo, aš myliu save ir aš negaliu toleruoti tokio santykio, taip. Tai gali būti draugai, kurie apsimeta jūsų draugais, bet už akių apšnekinėja, kažkam nutekinėja informaciją ir vėlgi jūs nuspręsite, kad jums tokių žmonių šalia jūsų nereikia. Tai gali būti kažkoksai tai nuomojamas būstas, kur turite labai nemalonius kaimynus, ir jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas ieškotis kito būsto, nes šitame būste gyventi nebeįmanoma. Arba galbūt tas miestas jums, nesuteikia užtektinai galimybių savirealizacijai, karjerai ir jūs nusprendžiate persikraustyti į kitą miestą, taip? Arba tiesiog kažką tais užblokuosite, nutrauksite su kažkuo bendravimo socialinėje erdvėje. Tai irgi gali būti. Nebūtinai tai bus realybėje, tai gali būti ir per nuotolį. Tai panašu, ožiaragiai, kad nuspręsite kažko tais atsisakyti savo gyvenime, tų žmonių ar tų situacijų, su kuriomis jums yra visiškai nepakeliui. Tai ožiaragiai, linkiu sėkmingų naujų pradžių. Kai kažką mes išbraukėme iš savo gyvenimo, tai tokiu būdu mes padarome vietos kažkokioms tai naujom pradžiom, naujam santykiam, naujam darbui, naujai gyvenamai vietai, naujoms pažintims, naujoms bendruomenėms. Tai visi tokie pokyčiai tik į gerą. O jeigu turėsite kažkokią tais kelionę, tai linkiu labai malonios ir sėkmingos kelionės. Tai ožiaragiai, didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko,
komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na, o jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Vandeniai jums iškrito kardų aštuonetas, bet šalia kaladės pabaigoje jūs dar turite lazdų aštuonetą. Jums iškrito 2 aštuonetų kortos, tai yra kardai ir lazdos, bet jų reikšmės yra absoliučiai priešingos. Tai vat jūs turėjote tokią situaciją, kurioje jūs buvote įstrigę. Mes turime moterį, kuri yra įsipainiojusi į tvorą ir negali pajudėti. Tai vat turėjote kažkokias tai aplinkybės gyvenime, kurios jūs ribojo. Jūs negalėjote žengti žingsnį į priekį. Galbūt jūs laukėte kažkokios tai žinios, kažkokios svarbios informacijos, kažkokių tais popierių, sutarčių, dokumentų, vizų, išmokų. Ir jūs to nesulaukėte, taip. Gali būti, kad net nebuvo jokių išorinių aplinkybių, kurios jūs ribotų, bet jūs patys save ribojote taip, įvėlėte į tokią aukos poziciją, kad aš vis tiek nieko nemoku, net jeigu aš pradėčiau kažką daryti, man vis tiek nepasisektų. Galbūt aplinkiniai žmonės, tie, kurie patys nieko nedaro, jums sakė, eik tu bergždžias čia reikalas, ką tu čia bandysi, čia nesąmonė, vis tiek nieko nepasiseks, tai atkreipkite dėmesį, jeigu turite tokių žmonių, tai tie žmonės dažniausiai patys bijo imtis to naujo žingsnio ir jie, niekada neišeina iš savo komforto zonos. Tie, kurie bando, tie, kurie klysta, jie niekada taip nepasakys, jie visada kaip tik padrąsins ir sakys, bandyk, pažiūrėk, nieko blogo nenutiks, jeigu tu pabandysi. Tai vat jums iškrenta tokia korta, taip, kai moteris nei mato, nei gali pajudėti, visa surišta ir atrodo kažkas trukdo žengti į priekį. Tai netgi gali būti tos retrogradinės planetos, kurias mes turėjome, taip. Atrodo, kad ir kaip jūs bandote pramušti tą sieną, nieko nesigauna, su žmonėms susikalbėti neįmanoma, niekas neina kaip per sviestą. Bet pagaliau jums iškrenta lazdų aštuonetas ir mes matome, kaip lengvai ančiukai ir antys keliauja į priekį. Taip, mes matome, nėra jokių tvorų, nėra jokių plėšrūnų, nėra nieko, kas jiem trukdytų. Saulė šviečia, oras puikus, vandens temperatūra puiki, aplinkui žmonių ar kažkokių tais transporto priemonių nėra. Taip, jie laisvai gali keliauti į priekį. Tai toks jausmas tų 2 savaičių laikotarpyje jūs pajausite, kad jums pavyksta išsilaisvinti iš tų suvaržymų, iš tos tvoros ir viskas pradeda eiti kaip per sviestą, galbūt jūs surasite klientų, atsiras paklausa jūsų prekiams, jūsų paslaugoms, atrasite žmonių, su kuriais galima bendradarbiauti, atrasite naudingų kontraktų. Taipogi gali būti tokia situacija, kad jūs norėjote nukeliauti į kažkokią tai šalį, kuriai reikalinga viza, kažkokie tais leidimai, galbūt netgi laukiate studijų vizos, taip, ar kažkokios tai turistinės vizos. Ir ilgą laiką jinai kaip neateina, taip neateina. Ir dėl to jūs negalite iškeliauti. Tai pagaliau tų 2 savaičių laikotarpyje jūs galite gauti tą leidimą, tą vizą ir tokiu būdu jau iškart jūs būsite pasiruošę skleisti sparnus ir keliauti į tą šalį, taip, į tą valstybę. Tai lazdų aštuonetas jums gali rodyti keliones, gali rodyti išaugusią paklausą jūsų prekiams paslaugoms, gali rodyti padidėjusi matomumą, kad surasite tinkamus kontaktus, kurie galbūt kažkam jūs rekomenduos, o gal jūs nusipirksite kažkokią tai reklamą socialiniuose tinkluose ir iškart netikėtai
Pas jūs atkeliauja pulkas žmonių, taip, kurie nori jūsų prekių paslaugų. Na, kažkokia situacija, kur jūs pajausite, kad pagaliau aš esu išsilaisvinusi ir galiu žengti žingsnį į priekį savo tikslų link. Galbūt tai išsilaisvinimas iš kažkokių tais toksiškų santykių, galbūt jūs tiesiog nustosite bendrauti su draugais, draugais, kurie jums sakydavo, būk kur esi ir net nebandyk čia nieko naujo ir kam čia reikalingos visos tos tavo idėjos. Tai va, tai nuo kažko greičiausiai išsilaisvinsite ir turėsite galimybę žengti į priekį. Tai vandeniai linkiu sėkmingų skrydžių, sėkmingų naujų pradžių, sėkmingo bendradarbiavimo, išaugusio matomumo, išaugusio pelno, pajamų. Eikite savo tikslų link ir neabejokite savo galimybėmis. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims balandžio 27 dienos jaunaties periodu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė visų pirma ir reiškia žvaigždė. Kas yra žvaigždė? Tai yra matomas žmogus. Tai galbūt jūs būsite labiau pastebėti tų 2 savaičių laikotarpyje. Ypatingai jeigu turite savo verslą, ar gali būti netgi pavyzdžiui, kad darbe jūs būsite labiau pastebėti taip, kadangi jūsų rezultatai bus aukšti lyginant su kitų darbuotojų. Galbūt jūs būsite pastebėti aukščiausios grandies vadovų kaip puikūs profesionalai. Galbūt jūs būsite labiau pastebėti socialinėje medijoje, jeigu jūsų darbas susijęs būtent su viešumu. Galbūt jūs nukeliausite, pavyzdžiui, į miestelį, kuriame užaugot ir visi pradės jūs kalbinti, klausti, kaip tau sekasi, ką tu dabar gyvenime darai. Kažkoksai tai padidėjęs matomumas gali būti. Taipogi žvaigždė yra dangaus kūnas. Viskas, kas susiję su planetomis, su planetariumu, gali būti pagal iliustraciją elementariai, kad turėsite tokią malonę naktį, žvaigždėtą naktį, eisite su savo artimaisiais žiūrėti į dangų, taip. Gali būti, kad keliausite į planetariumą. Gali būti, kad daugiau domėsitės astronomija, astrologija. Na ir taipogi žvaigždė yra svajonių išsipildymo korta, svajojimo korta ir ypatingai svajojimo apie geresnę ateitį korta. Tai gali būti, kad tų 2 savaičių laikotarpyje jūs daug svajosite, galbūt jūs darysite, kažkokius tai koliažus savo svajonių, ką jūs norite gyvenime pasiekti, ar susirašysite kažkokį tai planelį, savo svajones, kur jūs norite nukeliauti, ką jūs norite pamatyti, kokių tikslų gyvenime norite pasiekti. Gali būti, kad jūsų kažkokie tais didžiausi, giliausi troškimai šitų 2 savaičių laikotarpyje gali įsipildyti. Pavyzdžiui, visą gyvenimą turėjote svajonę nukeliauti į kažkokią tai šalį ir pagaliau turite tą galimybę išpildyti tą savo troškimą. Galbūt netgi išsipildys jūsų vaikystės svajonės, o galbūt jūs turite savo vaikų ir pildysite savo vaikų kažkokias tai svajones šitų 2 savaičių laikotarpyje. Arba jūs darysite kažką tai su didelė viltimi ir tikėjimu, kad ateityje aš tikrai tą pasieksiu. Kad dabar aš turiu žengti tuos žingsnius, kad ateityje aš gaučiau tą savo išsvajotą rezultatą. Tai gali būti, kad jūsų didelis fokusas eis būtent į jūsų svajones, jūs kursite svajones, jūs apie jas daug mąstysite, jūs analizuosite, kažkokią tai schemą darysite, kaip jums pasiekti tų savo svajonių, taip. Tai jums žuvytės iškrito 2 savaitėm labai svajinga korta,
korta, kuri rodo populiarumą, galbūt jūs netgi nukeliausite į kažkokio tai jums patinkančio atlikėjo koncertą ir tai bus taipogi įžymybės pamatymas, taip jūs pamatysite tą žvaigždę ir prie to paties jūs išpildysite savo didžiulę svajonę, kadangi jūs, pavyzdžiui, ilgą laiką labai norėjote pamatyti tą atlikėją gyvai. Tai žuvytės svajokite, planuokite, kaip tų savo svajonių galite pasiekti. Tikėkite, kad ateityje viskas bus dar geriau, dar pozityviau, dar gražiau ir dėkite pastangas jau šiandieną, kad ateityje pasiektumėt to rezultato. Na ir jeigu bus galimybė išpildyti savo artimųjų svajones, tai taipogi pasinaudokite tą progą, pradžiuginkite savo mylimuosius. Na, o jeigu bus galimybė nukeliauti į planetariumą ar tiesiog pažiūrėti į žvaigždėtą dangų, tai taipogi tai padarykite. Laisvalaikio praleidimas gryname ore taipogi mums yra labai naudingas. Tai žuvytės didžiausios sėkmės, svajokite ir pildykite savo svajones. Na ir taipogi nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.